pacientai, tai teko pas mus pažiūrėti, man atrodo, vėliau kaip po mėnesio. Ir žmonės negauna informacijos, kad tuos tyrimus įvertinti. Ir yra žmonės, yra toksikologijos centras, ne tik galų gale Vilniuje. Apie pačias koncentracijas gyvsidabrio normų, galiu labai kvalifikuotai pasakyti, iš tiesų nėra. Gyvsidabris yra metalas, kurio žmogaus organizme idealioje situacijoje neturėtų būti visai. Tai kas, nes tai yra visiškas ksenobiotikas, jo nereikia niekam. Jis yra absoliutus grūdas ir jo mums nereikia. Dėti civilizacija, jį vartojau daugelį tūkstančių metų. Ir jis, Volnes Tonins, vis vien yra Kauno laboratorija, skaičių, kurį pateikia kaip normą, iš tiesų tai yra aptikimos įlengstis. Tai yra, jeigu tai pasižiūrėti pačius ženklus, tai yra mikrogramai su nuliu priekį. Iš tiesų tai yra aptikimos įlengstis, kuris net arti neprieina prie kito lygio, tai yra kaip kita koncentracija, krauja nurodoma kaip nėra apsinuodimo ir trečia koncentracija, kai gali atsirasti simptomai. Tai šitos koncentracijos skiriasi šimtus kartų. Sakyti, kad yra Vokietijoje, yra netiesa, nes aš pat puikiai pažįstu visus Vokietijos toksikologus. Ir yra keletas šaltinių, kurie tai, kad skirtingos šaltinės tos normos skiriasi, rodo tai, kad apsinuodimai gyvsidabriu yra kažkur nereti. Po to, kaip 60 metais įvyko Minamata tragedija, Japonijoje praktiškai jų pasaulyje nefiksuoja. Aš labai norėčiau dar kartą nuraminti tie, kas mane girdėjo ir tuos, kas manęs negirdėjo. Gerbėmėjai, iš tiesų, ačiū Dievui, ta prasme, didelės bėdos neatsitiko. Ir tie sveikatos pokyčiai, kurie gal jūs siejate su gyvsidabriu, prieš Dievą ir prieš žmonės galiu pasakyti, mano nuomonė su juo nesusiję. Tos koncentracijos yra kraštutinai mažo. Ir, kaip sakė teisėjas Adamonis, aš dirbu tik su ūminės apsinuodymės. Ūminė apsinuodymė gyvsidabriu visai kitas dalykas. Mes konsultavom, žinodami, kad kalbam apie lėtinį apsinuodymą ir būtent lėtinio apsinuodymo tos koncentracijos nurodė. Sakyti, kad vaistų apsinuodymų gyvsidabriu nėra, yra netiesa, yra du preparatai Lietuvoje. Ir jeigu toks apsinuodymas būtų rastas, jis tikrai būtų skirtas. Tai va tiek trumpai norėjau pasakyti.